Отмерк. Ik čia pasakysiu, ką nors. Ne, ne. Maudytis negali.
Bet Benai, tu vis tiek neklausai. Jeigu tu lieki namie, tai tu neįdė prie jūros. Tonu. Ai, tai gerai. Mano bet vienas tai neteiktų. Nebent su draugais. Vienas tai neteiktų, bet aš jam atleidžiu. Jeigu tu neini su tėvai, tai tu neini. Čia pasuk. Pasakyk, ką nors. Labas. Tai tu neįmaudyti.